Šiandien tęsime kelionės po Lietuvą ir kviečiame kartu vykti į Alsėdžius. Jaukų Žemaitijos miestelį įsikūrusi tarp kalvų, istorijos ir gamtos. Čia mūsų laukia piliakalnis, senosios gatvelės, miestelio aikštė, vyskupų dvaro pėdsakai ir pasakojimai, kurie Alsėdžius paverčia puikia stotele, norintiems atrasti mažiau pažintą Lietuvą. Alsėdžiai nedidelis, tačiau istoriškai reikšmingas Žemaitijos miestelis Plungės rajone prie Sruojos upės, maždaug 20 km į šiaurės rytus nuo Plungės. Taip, šiandien užsukame į Žemaitijos nedidelį miestelį Alsėdžius. Alsėdžiai yra Plungės rajono savivaldybėje, nutolę nuo Plungės maždaug 20 km. Na ir miestelis yra nedidelis, tačiau ganėtinai senas. Kryžiuočių kronikose minimas 1253 metais. Na, yra manoma, kad Alsėdžiai pavadinimas yra kuršiškos kilmės. Beje, anksčiau buvo tariamas visiškai skirtingai. Na, miestelis yra savaiminės raidos spindulinio plano, vyrauja žinoma medinė vienaaukštė architektūra, tai yra dauguma mediniai namai. Taip pat be abejo ir bažnyčia yra medinė, įdomi, yra gimnazija, na, yra kiti objektai. Na ir šiuo metu esame prie piliakalnio, kurį taip pat apžiūrėsime, ir taip pat manoma, kad miestelis išaugo būtent prie piliakalnio. Tikrai įdomus miestelis, įdomi vieta, na ir tikrai verta apžiūrėti, apsilankyti, kaip ir visuomet, kiekvienas miestelis savitas ir unikalus. Alsėdžiai minimi jau senuosiuose rašytiniuose šaltiniuose ir laikomi viena iš seniausių Žemaitijos gyvenviečių. Per ilgus šimtmečius miestelis vystėsi kaip parapijos ir seniūnijos centras. Miestelyje yra išlikusi senų dvaro fragmentų ir kitų istorinių struktūrų susijusių su vyskupų rezidencija, kas liudija Alsėdžių reikšmę Žemaitijos vyskupystės istorijoje. Tęsdami kelionę po Alsėdžius sustojame prie vieno svarbiausių miestelio simbolių – Švenčiausios mergelės Marijos Nekaltojo Prasidėjimo bažnyčios. Jis stovi ant Alko kalno, tarsi ramiai žvelgdama į miestelį ir Sruojos slėnį. Kadaise Alsėdžiai buvo svarbi žemaičių vyskupų rezidencija, miestelis ilgus šimtmečius priklausė vyskupams. Dabartinė medinė bažnyčia iškilo 1793 metais, ji laikoma jau trečiaja Alsėdžių bažnyčia, pratęsusi ankstesnių šventovių istoriją. Iš išorės ji atrodo santūri, tačiau kartu didinga, na ir itin būdinga senai Žemaitijos sakraliniai architektūrai. Įžengus į šventorių pajunti išties ypatingą ramybę, čia svarbi kiekviena detalė, tai ir pati medinė bažnyčia, varpinė, šventoriaus koplyčia, vartai ir tvora sudaro vientisą architektūrinį kompleksą.
Bažnyčia yra stačiakampio plano su trisienė apside, 2 bokšteliais, šventoriaus tvara mūrinė su stulpiniais vartais. Na, o prie bažnyčios rytinėje šventoriaus pusėje stovi medinė varpinė, taip pat 2 koplytstulpiai, 2 akmeniniai kryžiai. Alsėdžių istorija prasideda dar gerokai prieš miestelio vardui pasirodant rašytiniuose šaltiniuose. Archeologiniai radiniai rodo, kad žmonės šiose vietose gyvena jau mezolito laikais, o pati gyvenvietė augo prie piliakalnio. Iki mūsų dienų išlikęs Alsėdžių piliakalnis, dar vadinamas Žvėrinyčia, primena senasias gynybinės Žemaitijos vietas. Na, taip pat netoli miestelio minimas ir 10-13 amžių kapinynas. Pirmą kartą Alsėdžiai rašytiniuose šaltiniuose paminėti 1253 metais, kaip jau minėjome. Tuo metu vietovės vardas buvo rašomas kaip Aliseiden arba Alizeide. Manoma, kad ant piliakalnio galėjo stovėti šios vietovės pilis, minima Pietų Kuršo dalybų akte, sudarytame 1253 metais, balandžio 4 dieną Kuldygoje. Alsėdžiai ne tik senas Žemaitijos miestelis su piliakalniu, bažnyčia ir vyskupų istorija. Tai ir vieta, kur labai anksti pradėjo formuoti švietimo tradiciją. Mokyklos istorija čia siejama dar su 15 amžiaus pabaiga. 1499 metais Alsėdžiuose netiesiogiai minima parapinė mokykla, laikoma viena seniausių Žemaičių vyskupijoje. Po Antrojo pasaulinio karo Alsėdžiuose veikė pradinė mokykla ir progimnazija. 1949-aisiais ji tapo 7-mete, o 1952 metų rudenį mokyklai suteiktas vidurinės mokyklos statusas. Naują etapą mokykla pradėjo 21 amžiuje. 2014 metais Alsėdžių vidurinė mokykla buvo akredituota gimnazija. Ilgainiui ji tapo žinoma ne tik dėl bendrojo ugdymo, bet ir dėl pilietinio bei patriotinio ugdymo krypties. Nuo 2000 metų čia nuosekliai puoselėtas pilietinis ir patriotinis ugdymas, kuris galiausiai atvedė prie kadetų mokyklos idėjos. 2024 metais įvyko istorinis pokytis. Alsėdžių Stanislovo Narutavičiaus gimnazija oficialiai tapo Žemaitijos kadetų gimnazija. 1421 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas Alsėdžių žemes priskyrė medininkų arba varnių vyskupui. Nuo šio momento Alsėdžiai ilgam tapo svarbia Žemaičių vyskupų valda. 1465 metais čia buvo įkurta pagrindinė Žemaičių vyskupijos rezidencija, o netrukus pradėjo augti ir pats miestelis. E, 1475–76 metais Alsėdžiuose pastatyta pirmoji bažnyčia ir įkurta parapija. Prie vyskupo rezidencinio dvaro pamažu formavosi ir pats miestelis. Atsirado pagrindinės gatvės, o Alsėdžiai tapo ne tik religiniu, bet ir administraciniu centru. Čia vyko vyskupų suvažiavimai, veikė kanceliarija. Na, o senuosiuose šaltiniuose netgi rašoma, kad vyskupai taip mėgo Alsėdžius, jog nenoriai vykdavo į Varnius.
Alsėdžiuose sustojame ir prie dar vieno tarpukario atminties ženklo 1930 metais pastatyto pavasarininkų paminklo. Jis buvo skirtas Lietuvių katalikų jaunimo sąjungos pavasaris Alsėdžių kuopos 10 metų gyvavimo sukakčiai paminėti. Ant paminklo buvo įrašyti žodžiai petys petin jaunime, mus šaukia Dievas ir tėvynė. Nuo 17 amžiaus Piliakalnio aplinka pateko į Žemaičių vyskupų dvaro teritorijoje įrengtą žvėrinčių vietą, kurioje buvo laikomi įvairūs vietos ir egzotiniai gyvūnai. Vėliau miestelis stiprėjo ir kaip prekybos vieta 1702 metais jam suteikta teisė rengti vieną prekymetį, o 1790 metais jau 2 prekymečių privilegija. 1793 metais ant Talkos kalno iškylo dabartinė medinė Švenčiausios Mergelės Marijos Nekaltojo Prasidėjimo bažnyčia su varpine. Alsėdžiuose sustojame prie skaudžios atminties vietos, Alsėdžių žydų žudynių vietos ir kapo, esančio Pušyno gatvėje. Tai holokausto aukų palaidojimo vieta, įtraukta į kultūros vertybių registrą. Alsėdžių kapinėse stovi nedidelė medinė nukryžiuotojo Jėzaus koplyčia. Tai taip pat tylus miestelio sakralinės istorijos liudininkas. Ji minima kaip 18 amžiaus pabaigos statinys. Ilgus dešimtmečius koplyčia buvo apleista, tačiau po remonto 2010 metais vėl atšventinta ir sugrąžinta bendruomenės maldai. Taip pat sustojame prie dar vienos svarbios atminties vietos, paminklo Alsėdžių apylinkėse žuvusiems Žemaičių apygardos partizanams. Šis atminimo ženklas skirtas 1944-53 metais žuvusiems Alkos ir Šatrijos rinktinių partizanams, kurie kovojo už Lietuvos laisvę sovietinės okupacijos metais. Paminklas stovi vietoje, kur, kaip nurodoma šaltiniuose, buvusiose apkasuose buvo užkasti žuvę partizanai. 18 amžiaus pabaigoje ir 19 amžiuje Alsėdžiai išliko svarbus Žemaitijos miestelis, čia veikė parapinė mokykla, minimi pradžios mokyklos metai, vyko mugės ir kermošiai. Tačiau 19 amžiaus viduryje baigėsi ilga vyskupų rezidencijos epocha. 1850 metais vyskupas Motiejus Valančius rezidenciją perkėlė į Varnius. Nuo 19 amžiaus pradžios iki 20 amžiaus vidurio Alsėdžiai buvo kartu ir valsčiaus centras. 20 amžius Alsėdžiams buvo permainingas, amžiaus pradžioje sudegė dvaras, o 1930 metais gaisras nuniokojo didelę miestelio dalį. Antrojo pasaulinio karo metais 1944 Alsėdžiuose telkėsi Lietuvos laisvės armijos nariai.
Na, o šiandien Alsėdžiai tai miestelis, kuriame istorija jaučiama labai arti. Piliakalnėje, bažnyčioje, senosiose gatvėse, kapinėse, aikštėje ir vietos žmonių pasakojimuose. 2003 metais patvirtintas Alsėdžių herbas, o miestelio atmintį toliau saugo kultūros įstaigos, mokykla, bendruomenė ir žinoma keliautojai vis iš naujo atrandantis šią Žemaitijos, išties įdomią ir puikią vietą. Taigi atvykstame prie šiaurvakarinėje Alsėdžių miestelio dalyje esančio piliakalnio, kuris vadinamas Žvėrinyčia, kaip jau minėjome, dar žinomas ir Žvėrinčiaus vardu. Iš pirmo žvilgsnio tai gali atrodyti tiesiog žalia kalva, apaugusi medžiais ir žole, tačiau iš tikrųjų čia susitinka keli labai skirtingi Alsėdžių istorijos sluoksniai. Būtent senoji gynybinė praeitis, 13 amžiaus rašytiniai šaltiniai, Žemaičių vyskupų laikai ir net pasakojimai apie čia laikytus gyvūnus. Piliakalnis yra prie Sruojos intako, o jo šlaitai nuo upelio pusės siekia apie 8-9 metrus aukščio. Pirmiausia, tai senoji gynybinė vieta. Tokie piliakalniai Lietuvoje atsirasdavo neatsitiktinai. Jie buvo įrengiami ten, kur pati gamta padėdavo gintis. Būtent stato šlaitai, upelis, aukštesnė kalva ir gera aplinkos apžvalga kūrė natūralią apsaugą. Alsėdžių piliakalnis datuojamas 1 tūkstantmečiu ir 13 amžiumi, tad ši vieta mena labai senus laikus, kai aplinkinėse žemėse gyveno baltų gentis, o piliakalniai buvo ne tik slėptuvės ar tvirtovės, bet ir svarbus bendruomenės centrai. Nuo 15 amžiaus Alsėdžiai tapo svarbia Žemaičių vyskupų valda, kaip minėjome, o miestelis ilgainiui išaugo kaip viena reikšmingų jų rezidencinių vietų. Būtent šiame vyskupų dvaro pasaulyje atsiranda ir kitas įdomus šios kalvos istorijos puslapis, būtent Žvėrinčius arba Žvėrinyčia. Nuo 17 amžiaus piliakalnio aplinka pateko į Žemaičių vyskupų dvaro teritoriją įrengtą Žvėrinčių, savotiškai aptvertą žvėryną, kuriame buvo laikomi įvairūs vietos ir egzotiniai gyvūnai. Einant piliakalniu verta neskubėti, čia įdomiausia ne tik tai, ką matome akimis, bet ir tai, ką galime įsivaizduoti. Viename kadre telpa keli laikai, senoji pilis, 13 amžiaus dokumentas, Žemaičių vyskupų dvaras, Žvėrinčius ir dabartiniai keliautojai, kurie čia užlipa pasidairyti po Alsėdžius. O medinis sostas ant Žvėrinyčios tarsi kviečia trumpam pažaisti su istorija. Atsisėdus jame lengva pasijusti valdovu. Ne tik dėl pačios sosto formos, bet ir dėl vietos. Juk sėdime ant kalvos, kuri galėjo būti Alsėdžių pilies vieta. Vėliau priklausė vyskupų pasauliui, o šiandien tampa keliautojų atradimu. Mes žinome, sostą išbandėme. Paliekant Alsėdžius išsivežame ne vien gražius vaizdus, išsivežame jausmą, kad šis nedidelis Žemaitijos miestelis turi nepaprastai gilią atmintį. Čia viename pasivaikščiojime telpa labai daug Lietuvos istorijos. Alsėdžiai nėra miestelis, kurį reikia skubėti apžiūrėti, jį reikia pajausti. Sustoti prie bažnyčios, užlipti ant piliakalnio, pasidairyti po senasias gatveles, įsiklausyti į tylą prie paminklų ir įsivaizduoti, kiek žmonių, įvykių ir istorijų čia paliko savo pėdsaką. Tad, jei keliaujate po Žemaitiją, Alsėdžiai tikrai verti sustojimo. Keliaudami po Lietuvą, kaskart iš naujo atrandame, kokia jie įvairi, turtinga ir įdomi.
kiekvienas miestelis, piliakalnis, bažnyčia ar senoji gatvė papasakoja savitą istoriją, o mes su kiekviena kelionė vis geriau pažįstame savo šalį. Tad iki kitų puikių ir įdomių kelionių.